Esu pasirengęs kandidatuoti kaip nepriklausomas kandidatas šiuose prezidento rinkimuose. Tikrai turiu didelę patirtį, turiu idėjų, kurių, manau, šiandien Lietuvai kaip tik ir reikia. Turiu taip pat siūlymų, ką reikėtų ir kaip reikėtų daryti, kad Lietuvos žmonės galėtų gyventi geriau, kad nereikėtų laimės ieškoti kažkur už jūros ar toli nuo Lietuvos sienų. Ir norėčiau, kad Lietuvoje baigtųsi konfliktų, nesutarimų politika, nes būtent kada trūksta idėjų, politikai gali save parodyti tik tai per konfliktus, kritiką, kuri nieko nekuria. Mano tikslas šiuo atveju suvienyti skirtingas nuomonės, skirtingus politikus, skirtingas organizacijas, visuomenės lyderius, mokslo žmonės, vardan geresnės mūsų Lietuvos. Ir norėčiau, kad mūsų tautinės giesmės himno žodžiai vienybė te žydai gautų prasmę ir reikšmę tokią, kokia ir turėtų būti.